Užsienyje apie šią baisią istoriją sužinojo milijonai žmonių. Visi stebėjosi, kaip vienas lietuvis su savo draugu buvo nufilmuotas besišnekučiuojantis ir besijuokiantis, o po kelių minučių tas draugas jį šaltakraujiškai nužudė. Pažvelkime, kas ten įvyko. Prieš kiek daugiau nei metus buvo paviešinta medžiaga, kurioje užfiksuoti du besijuokiantys ir besišnekučiuojantys draugai. Vienas jų buvo lietuvis, kuris tuomet dar nenutokė, kad tai paskutinės jo gyvenimo akimirkos. O po kelių minučių jis mirs nuo to pačio draugo rankos. Tai buvo 24 lietuvis vardu Paulius Petrašiūnas, kuris vieną 2020 dieną leido su draugu, trimis metais jaunesniu Sean Bulle. Jie skirtingų kamerų buvo užfiksuoti Wolverhamptono mieste Anglijoje. Tądien kartu leido laiką, kalbėjosi, juokėsi, apsipirkinėjo ir leido laisvalaikį. Dienos viduryje kartu atvyko į daugiabutį, iš kurio vos po 7 minučių Šonas išbėgo jau vienas. Jiems bendraujant daugiabučio laiptinės koridoriuje, Paulius išsitraukė mobilųjį telefoną ir atsiliepė į skambutį. Jo draugą tai kažkodėl suerzino ir supykdė. Jis žaibiškai išsitraukė ilgą medžioklinį peilį ir dūrė 1 metų berniuko tėvui į krūtinę. Tuomet lyg niekur nieko pasišalino ir paliko draugą numirti. Jo gyvybė užgeso vietoje. Šonas buvo nesunkiai surastas ir suimtas jau po poros dienų. Ant jo sportinio krepšio ekspertai rado nužudytojo kraujo. Apklausiamas jis ne kartą keitė parodymus. Iš pradžių sakė, kad su lietuviu draugiškai žaidė ir fektavosi peiliais, tuomet draugą netyčia padūrė. Paskui teigė, kad pats patyrė epilepsijos priepuolį ir prarado sąmonę, o kai ją atgavo, šalia jo Paulius jau gulėjo be gyvybės ženklų. Tačiau kameros įrašai ir liudininkų parodymai teismui atrodė svaresni. Nužudimo įrankį tyrėjai rado tik po kelių mėnesių po įvykio, su šiukšlėmis įkišta į tarpą tarp sienos ir tvoros viename miesto rajonų. Žudiką teismas nuteisė kalėti 20 metų. Nužudytojo artimieji šokiruoti iki šiol. Nesuvokė šio žiauraus išpuolio priežasties ar logikos. Sielvartauja, kad lietuvio sūneliui teks augti be tėvo. Paulius buvo telšiškis, Anglijoje gyveno jau ilgą laiką. Čia studijavo koledže, turėjo daug draugų, pasak aplinkinių buvo atsipalaidavęs, geros širdies, paslaugus ir doras žmogus. Kaimynai po šio įvykio buvo išsigandę ir pašiurpę. Vienas pasakojo išėjęs išnešti šiukšlių, kai išgirdo kraują stingdančius riksmus. Kitas girdėjo vyrišką balsą šaukiant: ne, ne, nedaryk to. Viena kaimynė vardu Mandy pasakojo apie visokius gandus apie kažkokį meilės trikampį ir nepavykusi narkotikų sandorį. Kiti tiesiog pasakojo be galo išsigandę, vos per kelias minutes jų kieme suvažiavo keli ekipažai. Viskas buvo užtverta juostomis, o lavonmaišyje išgabeno kažkokį kūną. Viena pora pasakojo, kad paprastai čia taip nenutinka ir kaiminystėje iki tol buvo ganėtinai saugu. Ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite prenumeruoti mano kanalo ir palaikyti manęs paspaudžiant mygtuką patinka. Iki kito karto.